Laidos gyvenimo receptas herojus, buvęs karo policijos pareigūnas, žmonėms gal geriau pažįstamas kaip grupės Perlas atlikėjas, o dabar pasukęs kitu keliu. Jau kuris laikas yra nekilnojamojo turto agentūros jo naras savininkas – Rolandas Gricius. Rolandai, iš uniformos į vadybininko švarką. Dėl kokių priežasčių tokie gyvenimo pokyčiai? Tvirtas žingsniai padėjo man žengti mano labai nuostabus, mylimas draugas. Ir dabar jūs kasdienėme savo darbe rūpinatės, kad žmonės, kurie galbūt paveldėjo turtą arba jį turi ir nori parduoti, na, jį tinkamą deramą kainą parduotų. Jūs toks kaip tarpininkas. Kiek svarbu šiame darbe yra sąžiningumas, patirtis gyvenimo, ta pati empatija? Na, matot, kiekvienas skirtingai galvoja, kiekvienas skirtingai vertina, kaip tą verslą vesti ir taip toliau, bet turi būti tiesa. Tik per tiesą gali daryti iki žmogaus. Tas turtas žmogui yra brangus ne tik finansinė prasme, bet ir dvasinė. Kartais matau, kaip giliai kvepuoja ir neramiai priima ir visą tą tiesą, kad viskas. Galbūt ten bėgiojo vaikystėje, tai buvo purvina vaikystė, ten reiškia kelieniai grūvini nuostabiausios gyvenimo dienos. Ir šiandien dieną tu turi žengti paskutinį žingsnį iš ten. Žmogus iš tikrųjų priima labai didelį gyvenimą sprendimą, o aš padedu tai parduoti. Man labai didelį atsakomybė tenka. Viskas baigėsi vakar, vynas buvo kitoks. Miškas ne vieno tako, tik žvėris laukymėje šoks. Miškas ne vieno tako, tik žvėris laukymėje šoks. Ar klientai sugrįžta, sakykime, jūs įvykdėt kažkokį vieną nekilnojamo turto sandorį, na, žmonės turi juk ir sodų, ir sklypų, ir visų kitų dalykų. Ar pastebit tos dalykus, kad, na, tiesiog pas jūs sugrįžta? Man kažkaip gaunasi, tai dievo dovana, nežinau, bet iš tikrųjų žmogus nurimsta. Jis šiandien su labai gera emocija, dažnai netgi ir paskambina, ir užeina. Ar einu, pavyzdžiui, parką pasivaikščiot, mano ofisas yra šalia parko, tai dažnai ateina tokie ponia Nijolė ir sumuštinių yra atnešusi. Tai parodo, kad reiškia, einu tinkama linkme. O kas liečia tas vat klientas, kur turėjo gerą laiką su manim, reiškia, kas liečia nekilnojamo turtą, su juo ateina dar, jis atveda, rekomenduoja. Viskas gaunasi natūraliai. Tu nuširdus, ir tas žmogus automatiškai tave reklamuoja ir tiesiog, aš manau, tai yra gerumas, tas nuširdumas, ir tai yra verslo sėkmė. Esame jūsų ofise Alytaus miesto centre. Čia praleidžiate tikrai nemažai laiko bendraudamas su savo klientais. Ar paniręs į nekilnojamojo turto tendencijas jūs nepamirštate muzikos? Kokį bet turėčiau talentą bendrauti su žmonėmis, vis tiek tai yra energijos klausimas ir pavargstu. Tikrai būna ir pavargstu, bet kai kuriems pagroju su gitara. Štai visada mane lydinti mano draugė gitara. Labai daug metų aš ją turiu, taigi kada buvo atėjęs tokia, vat, kaip pavyzdys, tokia ponė Nijolė. Sakau, aš jums padainuosiu savo dainą. Moteris ir ašara, reiškia, matėsi, ašara rinkusi akise. Ir sako, aš nesiu iki žemės, sako, iš tikrųjų labai malonu, atrodo, kad tikrai aš ne agentūrai. O kas liečia muziką, jo, į mane ir guodžia, neša toli, toli. Kai išdžiūvusiai žoliai rasos, man reikėjo ir reikia tavęs. Tavo rankų ramybės tiesos,
visada man reikėjo ir reikia tavęs. Dar debesų laivai, balti, balti, miškai žali, žali, žiedai ramonių, žydi ten vasara, žalia, žalia, ten pasaka žalia, ten Lietuva. Vandenino žydros bangos man reikėjo ir reikia tavęs. Kai šiltos rudeninės dienos visada man reikėjo ir reikia tavęs. Dar debesų laivai balti, balti. Nekilnojamasis turtas tai yra daug labai ypatingai teisinių dalykų, sutartys ir visi kiti dalykai. Na, jūs vis tiek, jūsų genuose yra muzika, tiesiog ar ne per sausas jums darbas? Kaip į visas tuos teisinius dalykus gilintis? Visą laiką svarbiausia, ypač kas liečia verslą, šitai labai yra aktualu ir tą turiu nuostabią komandą. Nuostabią komandą nuo matininkų ir geodezininkų iki teisininkų. Turiu be galo labai galingą. Nėra mūsų daug, bet mes esam kaip viena šeima. Ir tikrai aš labai džiaugiuosi, man tai yra labai didelė vertybė, kad aš tuos žmonės turiu. Ir su jais aš galiu padaryti labai daug. Ir svarbiausia pasitikėjimas. Tvirtas žodis, konkretumas ir kaip sakyt, ir žmonės atėję, reiškia, pas mane į ofisą, jie visą laiką gaus tik tiesą, konkretumą, jokių tų pataikavimų ir taip toliau. Ta prasme, tu negali žadėti daugiau negu yra. Žmonės gi nekvaili. Ir iš tikrųjų, tu turi būti teisingas. Tu teisingas ir kas liečia, vat, sakau, komanda, tai turiu be galo labai didelį komandą. O aš kaip vadovas, tai iš tikrųjų irgi be abejo domiuosi, labai daug domiuosi. Jų pačių klausiu, sakykime, tų geodezininkų, sakykime, važiuoji ir laukus, pats padedi, guminius batus užsidedi, braidžiai ten per pelkes. Aš domiuosi, nes aš turiu prisiliesti prie tos profesijos, aš turiu prisiliesti irgi, sakykime, tekinimo įmonės direktorius, nesidaužęs nagų, jisai nebus geras vadovas. Tai va taip ir aš stengiuosi visą laiką pažinti, visada stebiu emocijas. Kad ir 10 kartų, gal ir nervuoja jį, bet aš paklausiu, kaip tu jautiesi. O kodėl tu tavo toks žvilgsnis? Taip toliau, bet aš domiuosi. Bet ne dėl to, kad ten dirbtinai ir taip panašiai. Ne. Ir visada sakiau, mano toks kredo. Mano verslas yra nekonkuruoti, o bendradarbiauti. Nes tik per bendradarbiavimą mes galim pasiekti labai gerų rezultatų. Svarbiausia, kad tu lieki šviesus žmonių atmintyje. Ir visada tave pakvies prie arbatos puodelio, visada gatvėje pasisveikins. Ir kaip malonu, kad apie tave atsiliepia gerų žodžių. O aišku, visiems geras nebūsi, bet tuo yra paremtas pasaulis. Nekilnojamojo turto agentūra Jonaras, jūsų kaip vadovo, tiesiog klausiu ir mūsų žiūrovams, tikiu įdomu, kokios dabar yra tendencijos. Ar vis tik žmonės susilaiko nuo pardavimų, ar gyvenimas teka įprasta vaga ir vis tiek yra ir paveldėjimų, yra ir besikeičiančių planų ir panašiai. Na, kas liečia tendencijas, iš tikrųjų nedrįščiau apie jas plačiai pasakoti, nes didžiausi pasaulio analitikai nesiryšta apie tai kalbėti. Kas liečia šiandienos aktualijas, reiškia, kas vyksta pasaulyje ir Lietuvoje, taip, labai įtakoja, vieni skuba parduoti, kad, reiškia, aš čia gal negyvensiu, taip toliau, bet sakau, tai jeigu jūs negyvensit, taigi kam tie pinigai tada?
Tai nors dabar pagyvensi. Tai va, aš sakau, jeigu tai pasiryšęs, sakau, tai taip pat turiu, aišku, čia toksai mano, gyvenkit. Kol gyvenat, gyvenkit. Mylėkit save, mylėkit savo artimą, naudokitės progą, aišku, daug ir paveldėję, pavyzdžiui, žmonės, kurie labai gerai gyvena, sakykime, ir negi būna, kad nežino, kad yra turi artimųjų, kurie neturi kam palikti turtų ir taip toliau. Klientų netrūksta? Klientų niekada nebus per daug. Tai yra darbas, tu jį turi dirbti, ir iš tikrųjų aš džiaugiuosi. Per tokį trumpą laiką tikrai nemažai žmonių kreipėsi ir labai labai su įdomiais žmonėms susitikau. Tikrai manau, kad bendrausim ne vienerius metus. Tai bet iš tikrųjų yra pakankamai. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū ir sėkmės versle. Ačiū Jums labai, būkit sveiki. Lietuva, žydi ten vasara, žalia, žalia, ten pasaka žalia, ten Lietuva.